reikia, kad aš galėčiau savo valtį priregistruoti. A tu nesikarščiok. Ką nesikarčiok? Ką dar gali pateikti registracijai? Pažymus, prašau. Prašau, išlaikytus mano fizinio pasirinkimo testus. 5 km krocis. Puikiai. 24 km maratonas. Puikiai. 0,3 sekundės pritraukia iki pasaulio rekordo. Sprintas. Na, aišku, aš čia galėjau ir šiek tiek pasistengti. Toliau. Nardymas be akvalangų. Idealu. Nardymas su akvalangu. Labai gerai. Nardymas su skafandru į didelės gelmės. Labai gerai. Toliau. Štanga. Karatė sparingas su Briusu Lee. Toliau. Šuolis su parašiutu. Iš 2000 metrų. Iš 5000 metrų. Iš 7000 metrų. Su degonim šokai, ar ne? 7000 metrų. Taip. Nu, tai aišku, kad be degonės. Įžeidinėjate viršininkę. Nu, klausyk, nesitikėjau. Tikrai nesitikėjau. Palauk, gal tu čia nusipirkai šitas... Už kokius pinigus, viršininkė? Nu, jeigu manim netiki, sparingą galim padaryti tiesiog čia. Na, pasirašė pats Briusas Lee. Nu, nereikia, nu ką tu. Tokiam amžiui kaip tavo meluotai, nu ką tu. Kaip valtis? Valtis. Taip. Va, bandymų pažyma normaliom sąlygom, štorminiam sąlygom, Titikakos ežere. Paprašau, bandymai leidžiantis valtis Niagaros krioklių žemyn, štorminiai abraliniai bandymai Barenco jūroje. Frontalinės atakos kampas 30 metrų. Vėjo greitis 63 metrai per sekundę. Bangos 7 balai. Uraganas Matilda. Autopilotas įsijungia automatiškai. Gero kompaso bandymai, prašau pateikti. Irklų suvedimas padarytas Poznanėje. Kėlis peršlifuotas San Francisco verpėse. Toliau užsakymas 226P. Toliau, kas dar viršininkė? Antras egzempliorius yra. Visi norošai notariškai patvirtinti. Viršininkė! Sveikas! Tu valtis nuomoji? Senas pažįstamas. Senas. Aš 6 litai valandai. O, gerai. Tai man kaip senam pažįstamui valandai išnuomuok. Kiek kainuos? Tau. Aha. Kaip senam pažįstamui. Aha. Liuosi. Kaip tau padarysiu nuolaidą? O. 30%. Ačiū. Gerai, tuoj sumokėsiu. Kur ir kliukai? Stok. Klausyk, o kur pažymėjimas apie tai, kad tu baigiai saugaus irklavimo egzaminą? Nuo kada? Nu, jau 3 dienos kaip. Kur gaut? Karaimo 36. Čia netoli. Paprasti kursai 40 litų, pagreitinti 80 litų, super pagreitinti 120 litų. Taip, klausyk, bičiuli, niekam valties neišnuomoji, gerai? O aš sulakstau, gerai? Nu, gerai. Ne, nebijok. Tugi už savo valtį jau sumokėjai. Nu, turiu. Nu, lipk į valtį. Ačiū. Kuri mano? Šitą. Gerai. Ačiū. Kur ir kliukai? Palauk. Irklai šiek tiek palauks. O kur pažyma, kad tu moki plaukt? Nuo kada? Nu, jau 3 dienos kaip. Kur gaut? Karaimo 36. Tu nueisi ten, inspektorius tave įvertins, kaip tu moki plaukt, instruktorius pasižiūrės, paprastas įvertinimas 15 litų, be eilės įvertinimas 80 litų, super greitas įvertinimas 120 litų. Klausyk, niekam tik tai valties neatiduok. Aš tuoj. Ne, tu jau sumokėjai. Nu, dabar viskas. O, ačiū Dievui. Kur ir kliukai? Palauk, tu neskubėk. Aš dar pagal viską turiu instrukciją pažiūrėti. Nu. Vienas plauksi? Su vaikais. Su vaikais. Kieno vaikais? Nu tai kieno vaikais? Savo asmeniniais vaikais, ką jūs čia kalbate atsisėdęs? A tu nesikaršiok. Instrukcijas nešaš. O kas rašo? Taip. Pristatai reiškia notariškai patvirtinta vaikų motinos sutikimą, kad leidžia tau išplaukti su vaikais valtim.
Paskui pažymą iš vaikų teisių tarnybos, kad neprieštarauja. Gerai, kur gaut karaimų 36? Nu, o kaipgi? Bet valties niekam neišnuomok, supratai? Ne. Gerai. Tugi sumokėjai. Taip, sumokėjau. Bendrai, stok. Tu, aišku, už valandą sumokėjai, bet valanda praėjo. Ką? Jeigu nori, kad aš tą valčią išlaikyčiau, mokėk. Kiek mokėti? Kai priklauso, nu, taigi tarėmės. Nu, klausyk, dėdas, ateisi tu dar pas mane kokias nors pažymos. Sekantis valčių tiek patikrinimas yra tik už 5 metų, a per tuos 5 metus, žiūrėk, jau tave kur nors ir paaukštins. Ei! Nu va, klausyk, turiu motinos sutikimą, notaro patvirtintą sutartį turiu, vaikų ir globos ir rūpybos turiu nutarimą ir leidimą tada. Testamentą parašiau, viskas. Nu, dabar viskas. Dabar gali imt valtį 2 valandoms, bet daugiau nečiut. Nes po 2 valandų atbėgs tas, kuris va dabar nubėgo. Tai klausyk, aš 3 valandoms tau sumokėjau. Tai kas, kad tu man 3 sumokėjai? Valanda jau praėjo. Greičiau, suktis reikia. O?